Sol FM. Taigi, alio, labas vakaras, mėlyjei Sol FM klausytojai, susitikrinu laidus, susitikrinu jungtis ir kaip ir sugrįžtu aš pas jumis ir pagaliau penktadienio vakaras, jau šiek tiek po 7 vakaro, nepykit, reikėjo duoti jums išklausyti visą patį kūrinį, kad galėtumėte, pasinerti tą atmosferą ir panašiai, bet žmonės kaip jūs laikotės, pagaliau savaitgalis, pagaliau galim atsipalaiduoti, pailsėti, nežinau, gal jūs ilsite su Sol FM, gal kiti tiesiog žmonės nusprendė pailsėti su Sol FM vėliau, tai klausysi šių laidų jau nebe tiesiogiai, bet, jeigu jūs klausotės tiesiogiai, tai labai džiaugiuosi tuom, galit parašyti, galit paskambinti laidos metu, galim pasišnekėti. Kaip visada, taip ar kitaip, kas yra keista, tai aš tikriausiai tą minėjau, čia toks šiek tiek nei tema, nei laidos pačios tema, bet pastebėjau, kad nemažai žmonių internetu prisijungia, tai didelė padėka žmonėm, kurie atranda mus ir internetu, nežinau kokiu būdu, kaip atrandat. Kartais būna įdomu išgirsti jūsų istorijas irgi, nes suprantat, mes transliuojam kaip ir FM Klaipėdoj, bet yra žmonių, kurie mūsų klausosi ir, sakykime, kad ir Amerikoje, nesvarbu, kur jūs esate, jūs galite pasiklausyti internetu pačios radijos stoties. Tai kartais būna įdomu išgirsti žmonių kelią, kaip jie atrado. Tai vienaip ar kitaip džiaugiuosi, nežinau, klausotės, jeigu, stengsiuos nenuvilt, kaip visada, tai nežinau, galbūt pradžiai būtų geriausia atsakyti į kelis klausimus, kurie buvo iškilę galbūt auditorijai, kad aš čia per daug nenusišnekėčiau ir panašiai. Tai pirmas klausimas buvo čia gal toks šiek tiek juokingas, tai ar aš tikiu vaiduokliais? Berods toks klausimas jau buvo kažkada seniau, tai aš čia tiesiog pasikartosiu šiek tiek, tai aš nesu, kaip čia pasakius, tikėti vaiduokliais, tai čia reiškia toks kaip besąlygiškas dalykas. Aš nežinau, aš tai nepasakyčiau, kad aš tikiu vaiduokliais, bet aš galbūt esu tas, kuris mėgsta tiesą ir aš manau, kad galbūt ne viskas dar yra aišku. Pasaulyje aš labiau esu linkęs, mėgti tą procesą aiškinimuose, žinot. Ir aš manau, kad mes dar visos tos tiesos nežinom. Tai gal yra tam tikri fenomenai pasaulyje, kurių dar mes nesam išsiaiškinę. Nežinau. Ar tai yra vaiduokliai, vėlgi nežinau, bet aš nelabai esu linkęs tikėti tais eksperimentais, ten kelių gramų eksperimentais, gal esat girdėję, ten kur žmogų, kuris vos tik tais, sakykime, miršta, jį iš karto pasveria ir nustato, kad jisai po mirties sveria ten keliais gramais mažiau ir žmonės taip nustatė, sako, čia sielos svoris. Tai, aš nemanau, kad aš to nelabai tikiu, aš sakyčiau, čia tokie labai keisti eksperimentai ir jie tokie daugiau pseudomokslas ir tokie, žinot, fenomenų tyrėjai, ten tie mitų griovėjai, bet čia tokie, nemoku paaiškinti, man toks jau šiek tiek, nemoku paaiškinti, net šiek tiek su logika apsiribojantis gal dalykas, bet aš tikrai neneigiu to, aš manau, kad vis tiek kažkokie eksperimentai turėtų būti daromi, čia vis tiek kažkoks eksperimentas, jisai nežinau kokią vertę parodo, gal kiek oras svėrė, nežinau, kas tame žmoguje, kuris vėliau numirė ir, sakykime, iškvėpė paskutinį orą, sakykime, ar ką jis turėjo ten, sakykime, iš savo kūno. Nežinau, kas buvo pasverta tais keliais gramais, bet tiesiog atsakant į klausimą, aš nesu tikintis vaiduokliais, bet aš labiau manantis, kad mes gal dar ne viską žinom apie mūsų pačių pasaulį, jo labiau ne apie visatą. Ir galbūt ateityje, su laiku mes išsiaiškinsim vis daugiau ir galėsim paaiškinti tam tikrus fenomenus, kuriuos matė jau ir mūsų protėviai, sakykime, ir iki šiol kai kurie žmonės mato. Tai taip, aš nesu linkęs pult žmogų, sakyti, kad jisai yra išprotėjęs, jeigu jisai sako, kad jis kažką matė ir jam, sakykime, pasivaideno. Aš linkęs daugiau pasiaiškinti, kaip viskas įvyko iki to pasivaidenimo, tarkim, išsiaiškinta tiesa. Gal žmogus paprasčiausiai vartojo narkotikus, nežinai, ir gal jam pasivaideno, o gal tiesiog jam pasivaideno, nes ištiesis gal buvo tokioj būsenoj, keistoj ir galbūt išties buvo keistų aplinkybių. Jo labiau žinot, kad aš mėgstu skraidančias lėkštes, tai aš nieko aš daugiau apie vaiduoklius nesakysiu, tai gal uždarykim šitą klausimą. Taip, iš esmės, kitas klausimas buvo tiesiog, kodėl radijos stotis neveikia šį antradienį šiek tiek. Tai aš berods minėjau, buvom parašę per Facebooką, kad šį antradienį, sausio 30 vyks elektros skirstymo operatoriaus darbai. Tiesiog buvo remontuojama visam pastate, sakykime, elektra ir realiai buvo atjungta jinai. Tai taip, nepykit žmonės, bet jau sugrįžom, dabar jau esam tvirtesni. Ir kad jūs pamalonint, aš turėsiu tokią šiaip netaip juokingą dalyką, nežinau, tokį kaip ir turiu slaptą projektą, galbūt net ir girdisi šiek tiek čia studijoje toks užimas, dabar išties išnaudoju savo kompą, sakykime, su pajėgumu. Iš esmės bandysime YouTube įkelti irgi šitas laidas, nes kai kurie žmonės nurodė, kad visai norėtų pasiklausyti per YouTube. Tai žinoma, mes bandom sukurti su tokiam vizualizacijom ir panašiai, kad neatrodytų labai jau, žinot, pigiai, nežinau kaip tą pasakyti. Norim
atrodyti gerai prieš jūs. Tai taip, žmonės artimiausiu metu gal pamatysit mūsų laidas ir galėsit pasižiūrėti per YouTube. Tik jos užtruks šiek tiek ilgiau, nes, savame suprantama, reikia montuoti ir panašiai. Bet pasistengsim jūsų nepalikt, žinot, YouTuberių nepalikt, YouTube'ai stebinčių žmonių nepalikt likimo valiai. Taip, o dabar pereikim prie šios dienos temos. Jau galų gale galiu prieiti prie tos įdomybių ir kitų dalykų. Tai žmonės kalbėjom šiek tiek apie vaiduoklius, čia gal ne visai bus susiję su vaiduokliais, bet šiek tiek bus susiję su galbūt tokiu, norėjau sakyti primityvių dalykų, bet šiaip sakyčiau galbūt dalykų, kuris labai yra susijęs su mūsų jau net sakykime daugybės valstybių kultūra. Mes kalbam apie satanizmą. Kalbėsim apskritai šiandien apie satanizmą. Ir čia esmė yra, apskritai kalbėsim net ne apie patį satanizmą, bet daugiau apie šėtoniškąją paniką. Ta minėjau berods, kažką buvau užsiminęs dar praėjusią savaitę berods apie šėtoniškąją paniką ir patį šitą fenomeną, kas yra keista, ta prasme, mane stebinantis apskritai fenomenas. Bet man kartu ir iškyla tokia šiek tiek gal sąmokslo teorija, kad galbūt jisai turi kažkiek tiesos. Ta prasme, kad jis negali būti paremtas visiškai niekuom. Bet tie, kas nežino, tai ta prasme, iš esmės mes buvom pateikę kaip visada myslę. Tai kaip visada mūsų socialiniuose tinkluose buvo kelios nuotraukėlės, apie ką mes šnekėsim. Tai šiandienos tema bus būtent šėtoniškoji panika. Ir žinoma, kai kurie žmonės, kurie galbūt matė tą nuotrauką, paklaus, kaip suprast, ta prasme, ten tiesiog dviejų žmonių nuotrauka, ta prasme, kažkokios poros nuotrauka. Ir taip iš ties, toje, ta prasme, nuotraukoje yra du žmonės, ta prasme, tai yra Michelle Smith ir Lawrence Pazder. Tie, kas nežino, tai čia yra, daktaras, psichoterapeutas Lawrence'as Pazderas ir jisai kartu su savo žmona, jau vėliau žmona, kuri buvo kartu ir jo klientė prieš tai, Michelle Smith, ir vėliau jinai tapo ir Michelle Pazder, jie parašė knygą pavadinimu Michelle prisimena. Išties nežinau kaip net pasakyti, ar ta knyga yra keista ir įdomi ar kaip, bet žmonės tiesiog pasakys labai paprastai, jinai gali būti traumuojanti knyga, nes jinai išties aprašo keistus, baisius, sakykime, dalykus susijusius su pačiu tuo, satanizmu, sakykime taip. Ir aš aišku papasakosiu viską iš eilės, bet čia taip, kad šiek tiek užbėgti, kad iš esmės taip, tai, ką jūs matote toje nuotraukoje, tai, ką mes ten paplatinom savo socialinėse medijose, tai iš esmės yra jie parašė knygą ir tos knygos pagrindų realiai prasidėjo šita šėtoniškoji panika. Ta prasme, jinai realiai išgarsino tą visą šėtonišką paniką. Mano nuomonė, realiai šita knyga ir pradėjo visą tą šėtonišką paniką. Nes iki tol, ta prasme, buvo keli filmai, sakykime, siaubo susijęs su satanizmu, taip, buvo tam tikri tie, sakykime, nuogastavimai dėl satanizmo. Taip, žmonės buvo anksčiau baudžiami, ta prasme, mirties bausmėmis, apskritai ten, žinot, ugnies ir vandens išbandymais. Ta prasme, seniau mes kalbant apie tą, ta prasme, ispanišką inkviziciją ir panašiai. Satanizmas visada buvo baudžiamas seniau, bet 20 amžius atrodė jau toks labiau galbūt, nežinau, atleidžiantis tokius dalykus ir labiau gal išprusęs tam tikrą prasme, žiūrinti satanizmą ir, ta prasme, visas tas idėjas, bet tada sugrįžo vėl ta šėtoniškoji panika, kad galbūt yra kažkoks sąmokslas, kad galbūt yra grobiami vaikai, kai kurie kartais ir žmonės, bet dažniausiai vaikai, ir kurie yra grobiami ir su kuriais yra, atliekama įvairiausi ritualai. Ir tie vaikai, kurie dingsta, jie vėliau, yra paaukojami. Ir jie aukojami yra įvairiausiuose, požemiuose ir panašiai. Ir ta prasme, čia yra tokia panika, kuri išsidrieskius yra, jau per visą pasaulį. Bet jinai prasidėjo, kaip ir minėjau, 1980-aisiais, tikėtina nuo šios knygos, Michelle prisimena, kurią parašė būtent šie du autoriai. Tai psichoterapeutas ir jo vėlesnė žmona, ta prasme, kuri buvo ir klientė. Čia yra išties įdomi ir keista ir galbūt ir kraupi istorija, tam tikrą prasme. Tai žmonės, jeigu, kaip visada įspėju, jeigu turit, sakykime, nežinau, nemėgsta tokių istorijų, tai iš ties nežinau ką pasakyti, nežinau, ar aš nenoriu, kad jūs išeitumėt, bet kartu ir nenoriu, kad būtumėt, žinot, sutraumuoti. Tai iš esmės taip, aš paminėsiu tam tikrus dalykus iš pačios knygos, iš Michelle prisimena. Tai tie, kas neskaitė tos knygos, nežinau, ar norit save traumuot, galit, bet iškart pasakysiu, kad šiek tiek porą dalykų pasakysiu iš pačios knygos. Tai čia realiai mano pagrindinis bus šaltinis ta knyga. Ir, žinoma, bandysim diskutuoti apie patį fenomeną. Tai kaip ir minėjau, jau bandžiau apibrėžti patį fenomeną ir kaip jisai skamba. Tai ta šėtoniškoji panika, tai realiai nuo 80-ųjų prasidėjęs dalykas, kad daugybė žmonių staiga pradėjo šnekėti, kad jie prisimena apie tam tikrus, šėtoniškosius ritualus, ta prasme, iš savo vaikystės. Ir jie staiga
pradėjo prisimininėti tokius dalykus. Daugybė žmonių, daugiau nei 10 000 liudytojų nuo 80-ųjų metų jau kaip ir buvo apklausti. Ir buvo prieita išvada, kad realiai visi tie žmonės išsigalvojo šitą dalyką. Čia yra labai keistas dalykas dabar, kai aš jums tai sakau, tikriausiai galvosit, negi 10 000 žmonių ir, ta prasme, nei vienas iš jų nepasakė tiesos. Bet aš jų nekaltinu, nei vieno iš jų, nes iš esmės čia yra labiau galbūt kalti žmonės, kurie pardavė jiem tą idėją. Ir pabandysiu tą paaiškinti per kelis tuos, fenomenus kitus. Tai yra, gal girdėjote apie tokį dalyką kaip menamoji atmintis, ta prasme, menamasis prisiminimas. Tai mes kalbėsime ir apie šitokius dalykus, ta prasme, apie menamuosius prisiminimus, apie įklijuojamosius prisiminimus ir panašiai. Ir kartu kalbėsime apie atgautus prisiminimus, tai yra, tuos įsivaizduojamus prisiminimus, kurie net nemoku kitaip paaiškinti, tarkim, žmonės įsivaizduokit hipnozės seanso metu, jūs prisimintumėt kažką, ką visiškai pamiršot. Tai čia toks, keistas galbūt dalykas, vėlgi keistas fenomenas, bet mes bandysim viską išsiaiškinti palaipsniui. Aš čia atleiskit, kad vis šiandien užbėgu už akių, man penktadienį ypač sunkus, žinau net kaip kitaip paaiškinti, bet atsipalaiduokit, pabandysiu ir aš atsipalaiduoti, tuoj luktelkit, aš turėčiau šiaip atsisėsti normaliai, tai taip, atsipalaiduosiu galva. Dabar galbūt šiek tiek bus geriau, bet taip, iki to laiko gali žmonės rašyti, skambint, nežinau, pasakot, ką nors apie save, visada priimu žinutės. Tai taip, nusiėmiau jau laikrodį ir pabandysiu jau pradėti pačią istoriją. Tai taip, Michelle Smith, dar kai jinai buvo tik Michelle Smith, jinai turėjo šeimą, jinai buvo, sakykime, normali mergina, ta prasme, vėliau ir normali žmona, galima sakyti, apie kažką apie ją įdomaus nepapasakosiu išties, tai tiesiog žmogus, kuris sukūrė tam tikrą šeimą. Ir lygiai taip pat jinai lankėsi dažnai pas terapeutą daktarą Lawrence'ą Pazderį. Daktaras Lawrence'as Pazderis, jisai turėjo tam tikrų idėjų apie pačią savo, psichoterapiją ir apskritai apie savo, mokslą. Prasme, kiekvienas galbūt mokslininkas turi kokią nors idėją tapti populiariu, ta prasme, ir kokį nors kelią, kokiu jie norėtų tapti populiariais, ta prasme. Lawrence'as įsivaizdavo save kaip mokslininką, kuris norėtų rodytis dažnai žiniasklaidai, kuris norėtų, išpopuliarinti patį savo mokslą, bet iš verslo pusės. Jis norėjo tapti ne tik geras daktaras, bet ir geras verslininkas. Savame suprantama. Jisai daug keliavo, jisai daug stebėjo įvairių kultūrų, kaip pavyzdys jį daugiausiai domino kultūros, kurios yra labai pasinešusios į savo vietinę religiją ir savo papročius. Tai kaip pavyzdys jisai dažnai lankydavo įvairiausias gentis Afrikos valstybėse. Jisai stebėdavo jų šokius, jų papročius ir panašiai. Nežinau, ar esat matę, bet gal esat matę kokią nors reklamą ar šiaip kokią nors, vaizdo įrašą, kada yra rodomi kokie nors ar dokumentika, kaip pavyzdys, kaip gentys gyvena, ta prasme, Afrikoje, sakykime, tie medžiotojai ir panašiai. Jie tam turi tokius, įdomiai šoka, užsideda įvairias kaukes ir panašiai. Čia tiesiog jų tokia kultūra, sakykime, ne? Ir Lawrence'ą Pazderį, ta prasme, kaip, psichoterapeutą išties domino tas tokie dalykai. Ta prasme, jį ypač domino visi tie ritualai ir šokiai ir panašiai. Tai, kaip žinia, tos kultūros jos labai, kaip čia pasakius, aš neteisiu žmonių ir panašiai. Čia yra jų, sakykime, ten yra jų valstybės, jų žemės, jų papročiai. Jie galbūt elgiasi žiauriai su gyvūnais ir kaip čia pasakius, nežinau kaip kitaip pasakyti, bet tikėtina, kad jie būtų nubausti, jeigu jie Lietuvoje darytų tą patį su gyvūnais. Tai tiesiog jie elgiasi negražiai su gyvūnais. Ir Lawrence'as tą priimdavo, jisai pats Lawrence'as, jisai buvo kaip ir krikščionis, jisai tą priimdavo vos ne kaip, tiesiogiai jisai žiūrėdavo lygį satanizmą. Jo nuomonė tai atrodė lyg tai vos ne kažkokia šėtoniška apraiška, lyg tai yra kažkokie, nemoku paaiškinti, ritualai, su kuriais yra siekiama iškviesti kažką ir panašiai. Tai jisai žiūrėdavo visą tai labai, nenoriu sakyti su panieka, bet su tam tikru siekiu tai išplatinti galbūt. Net nemoku tą pasakyti. Aš nebandysiu jo paversti, nesupraskit ir tikiuosi ir jūs to nepadarysit. Nepaverskit Lawrence'o blogiečio šioje istorijoje. Ta prasme, jisai jokių būdų, ta prasme, nebus sakyčiau, blogas šioje istorijoje, bet jisai turi tam tikrą siekį išpopuliarėti. Įsivaizduokit jį kaip, žmogų, kuris siekia išpopuliarėti, parašyti kokią nors gal knygą, gal kažko pasiekti. Jis nenorėjo tiesiog būti psichoterapeutas, kuris amžinai konsultuos žmonės.
Na, nežinau, likimas suvedė Mišelę ir Lorenzą. Tai Mišelė lankėsi pas Lorenzą, terapijoje apie 4 metus, iš ties jai patiko jis kaip specialistas, iš esmės, žinoma, dėl privataus gyvenimo apsaugos mes nežinom, apie ką šnekėjosi ir gal ir yra gerai, nes, žinot, terapeutas būtų prastas terapeutas, jeigu jisai pasakytų, apie ką šnekėjosi. Bet jie iš ties staiga tapo labai artimi. Aš tikriausiai primiršau ir paminėjau tą, bet ne tik Mišelė turėjo šeimą, bet ir Lorenzas. Lorenzas taip pat turėjo ir dukrą, ir žmoną. Ir iš esmės jie abudu turėjo savo atskiras šeimas, bet jie kartu ir dirbo, sakykime, prie to, turėjo tą tokį, nežinau kaip čia pasakyti, profesinį gyvenimą. Tai yra, kuomet Mišelė lankydavosi pas Lorenzą jo darbo metu ir, ta prasme, savame suprantama, Lorenzas, suteikdavo jai terapiją, sakykime. Bet, kaip mes pamatysim, per tos 4 metus užsimezgė tarp jų kažkoks artimesnis ryšys, vos ne kaip draugystė. Ta prasme, nepasakysiu, kad tai užsimezgė iškart kaip meilė, bet daugiau kaip toksai, pasitikėjimo ryšys. Ir nežinau, galbūt kažkas klausosi iš psichologijos gal studentų ar žmonių, kurie turi kokį nors išsilavinimą psichologiją ir panašiai, bet kiek aš žinau, pats, kuris nėra išsilavinęs tame, aš kiek žinau, tokių artimų ryšių ne visai gali turėti klientai su, ta prasme, psichoterapeutai nelabai gali turėti, ar psichologai, ar terapeutai apskritai negali turėti tokių kaip ir asmeninių labai didelių ryšių su savo klientais, aš kiek žinau, ne visai gali tapti draugais. Tarkim, jeigu, sakykime, aš lankyčiau psichologą, aš negalėčiau susidraugauti su juo. Ta prasme, aš negalėčiau sakyti, kad ateinu pas savo draugą, kaip pas psichologą. Ta prasme, tada aš jau turėčiau keisti psichologą. Bet čia šiuo atveju mes pastebėsim, kad tai atsitinka. Per tuos 4 metus iš ties tiek Lorenzas, tiek Mišelė, susidraugauja. Jie dažnai, kalbasi, šnekasi telefonu, jie dažnai susitinka prieš darbą, po darbo. Mišelė apskritai dažnai lankosi pas Lorenzą namuose. Ta prasme, tuo tarpu Lorenzas apsilanko pas Mišelę, per jos vestuvės. Nes Mišelė jau kaip ir buvo bepradėjus, sakykime, kur šeimą ir jinai jau realiai, susituokė. Į vestuvės buvo pakviestas jos terapeutas, tai įsivaizduokit, iš ties keista istorija. Ta prasme, nežinau, ar tai dažnas dalykas Lietuvoje, bet čia tikrai būtų keistai žiūrima, jeigu sakykime, savo psichologą pasikviestum į savo vestuvės. Iš ties turėtum gerai sutarti su juo. Tai jau nebe psichologas, tai jau draugas realiai. Tai taip, iš esmės jinai iki tiek pasitikėjo Lorenzu, kad jinai jį ir pakvietė ir į savo vestuvės. Jie iš esmės labai daug sutardavo ir kalbėdavosi realiai, kaip draugai. Jau net ne kaip profesionalas, sakykime, su savo klientu. Tai su laiku po tų 4 metų, įvyko tokia kaip ir pertrauka. Per tą laikotarpį Mišelė kaip ir jai nepavyko pastot. Jai įvyko tokia kaip ir, sakykime, trauma. Nenoriu aš čia labai atvirauti, vėlgi aiškint, kaip visada per radiją čia gali sutraumuoti kai kurios klausytojus ir panašiai, bet per tą laikotarpį, kol jinai nesilankė terapijoje, jai, įvyko šis bei tas, galima sakyti, ir ta prasme įvyko persileidimas ir jinai atsidūrė ligoninėje. Jai prireikė šiek tiek draugų pagalbos, galima sakyti, ir Lorenzas ją aplanko ligoninėje. Ir staiga Mišelė, Lorenzui tiesiog papasakojo tokią istoriją, kaip, jinai susapnavo, jinai turėjo blogą sapną. Jinai papasakojo, kad lyg ir to sapno metu jinai jaučia, lyg jinai nori pasikasyti kažką nuo savo delno, lyg jai niešti delnas. Ir kai jinai pradeda kasyti savo delną, čia tuo sapno metu, staiga sulipa ant jos delno labai daug mažų variukų, vorų. Ir jai tai labai šokiruoja, tai baisus sapnas ir panašiai. Ir Lorenzas tą supranta kaip blogą ženklą, kaip kažkokį ženklą, lyg galbūt jinai nesapnavo tai, o galbūt tas sapnas buvo daugiau kaip prisiminimas. Ir Lorenzas nusprendžia jai pasiūlyti vėl grįžti į terapiją ir pradėti bandyti tą terapiją pavers daugiau nei terapiją, bet kartu ir tokiais kaip hipnozės seansais. Galima sakyti, gilios hipnozės ar meditacijos seansais su siekiu jai atskleisti, jai pačiai atskleisti galbūt tam tikrus prisiminimus, kuriuos jinai galbūt laiko savyje, kuriuos jinai užmiršo. Čia labai keista yra dabar idėja, nežinau, ar esat girdėję, bet čia tuo metu, bent jau 20 amžiaus, sakykime, antroje pusėje pradžioj, galima sakyti, daug, sakykime, apskritai psichologijoje, buvo daug nuomonių
daug įvairių nuomonių, ta prasme, ties atmintim žmogaus ir tai, kaip jinai veikia. Ir viena labai įdomi idėja ir, ta prasme, labai įdomus, galbūt, ir daugybė ir straipsnių buvo parašyta ties tą idėją, buvo dingusių prisiminimų atgaminimas, kažkas panašaus į tai. Tai yra, kai, jeigu kažkas jums įvyksta šokiruojančio vaikystėje, jūs užrakinat tą, įsivaizduokit, prisiminimą ir jūs visiškai pamirštat apie jį, ar ne? Tai, praeina koks 30 metų, tarkim, jums įvyko kažkas, kai jums buvo kokie keli metai, kokie 4 metai, jūs pamirštat visiškai tai, ir po kokių 30 metų, jums 34-35, jums staiga hipnozės seanso metu, jūs prisimenat tą šokiruojantį įvykį, gal kažkas kažką partrenkė, kaip pavyzdys, gal kažkas blogo įvyko. Ir staiga, wow, ta prasme, kaip aš galėjau tą pamiršti, ne? Ta prasme, atrodo keista. Bet buvo tokia idėja, kad galbūt tam tikri šokiruojantis įvykiai gali, užrakinti žmogaus prisiminimus jų viduje. Ir, ta prasme, jų neatskleisti, iki kol žmonės nenueina į tą terapinę vos ne meditaciją, kažką panašaus. Bet kaip jūs suprasite, tikriausiai, ką aš sakau, tai čia skamba visiškai kaip pseudomokslas. Ir bent jau šiame jau amžiuje taip ir yra. Iš esmės taip, žmogaus atmintis neveikia taip, kad jinai visiškai užmiršta šokiruojančius dalykus, nebent tu susitrenksi stipriai smegenėlės, kitaip tariant, aš net nežinau, kaip kitaip tą paaiškinti. Žmogaus atmintis dažniausiai prarandama, jeigu tu patiri tam tikrą, fizinį jau šoką savo smegenyse, tau kažkas trenktų stipriai gerai per galvą, galbūt tada tu užmirštum tam tikrus įvykius. Tuo tarpu stresinių momentų, stresiniais epizodais, tavo atmintis sutrinka, jinai tampa prastesnė, bet tu tų epizodų neužmiršti. Čia tikriausiai gal prisiminsit kaip ir iš Kenedžio įvykio, ar ne? Tu prasme, įvyko pasikėsinimas į Kenedžio gyvybę, lapkričio 22, 1963. Ta prasme, įvyksta pasikėsinimas, daugybė liudytojų, šimtai liudytojų, visi stebi, ta prasme, Kennedy, jie mato, kaip jį būna, ta prasme, jį pataiko kulka, ir jie, ta prasme, puola bėgti, ta prasme, puola didžiulę paniką. Ir iš esmės, kas atsitinka, žmonių atmintis, jinai suprastėja iki tiek, kad jų net liudijimai, ta prasme, išsiskiria vienas iš kito visiškai. Ta prasme, žmonės pradeda pasakoti apie vos neskirtingas istorijas, bet ką jie prisimena, jie vis tiek gerai prisimena, kad buvo šūvis. Ta prasme, jie gerai viską prisimena ir nėra taip, kad kažkas iš vis pamirštų, kas buvo. Ta prasme, tokių žmonių nei vieno nebuvo, kad tiesiog jie pamirštų iš vis, kas įvyko. Atvirkščiai, jie kaip tik sako, kad jie tos dienos niekad nepamirš. Tai tame ir esmė, kad šita teorija, kuri 20-ame amžiuje sklandėjo kaip kažkas naujo, ta prasme, kad žmogus gali užrakinti savo atmintį ir, ta prasme, visiškai pamiršta apie kažką šokiruojančio, tai apskritai jau tapo, toks kaip pseudomokslas. Diskredituota dalyka, diskredituota, idėja, gal taip. Tai tuo metu, kaip ir minėjau, tai buvo populiari idėja ir bent jau Lorenzas, ta prasme, nusprendė panagrinėti, ar gal vis dėlto Mišelė prisimena kažką ir užrakino savyje kažką keisto, ta prasme, kažką, kas galbūt gali būti šėtoniško. Ir aš tik priminsiu, bet Lorenzas yra labai tikintis žmogus. Jisai nėra tiesiog specialistas, terapeutas, bet jisai yra labai tikintis. Ką mes žinom apie tikinčius žmonės, kad jie yra šiek tiek labiau šališki. Suprantat, jie labiau žiūrės į tokius dalykus, iš religinės galbūt pusės. Suprantat, jisai nežiūrės galbūt iš tos pusės, kaip, jam patart ar padėti kaip terapeutui, bet jisai žiūrės iš tos pusės kaip labiau religinis atstovas, kad, tau galbūt kažkas atsitiko religingo ar kažkas panašaus. Tikriausiai suprantat, ką turiu omeny. Tai taip, ir nuo 1976 metų taip ir prasideda jų terapijos seansai. Lorenzas iš karto nusprendžia padaryti įdomų dalyką. Jisai nusprendžia pradėti įrašinėti terapijos seansus. Jisai pradeda įrašinėti ir kartu jisai paprašo ir vienos savo padėjėjos, kad jinai seanso, ta prasme, perklausydama tuos seansus, juos užrašytų. Nes jau Lorenzas mato galimybę, kad jis gali aprašyti knygą. Lorenzas dar savo karjeros pradžioje, jisai ne kartą savo žmonai teigia, kad jisai iš esmės norėtų būti tas terapeutas, kuris parašytų knygas, kuris taptų populiarus, kuris taptų, žinomas, išpopuliarėtų su kokia nors nauja idėja. Tai Lorenzas nežiūrėjo į savo profesiją, kaip ir minėjau, kaip tiesiog paprastas terapeutas. Jisai norėjo būti tas terapeutas, apie kurį visi šneka, žinot. Televizijoje visi šneka, kur visi nori jį aplankyti. Tai realiai Lorenzas pamatęs, kad Mišelė kažką bando prisiminti ir panašiai, jisai nusprendė, kad reikės parašyti knygą. Ir jisai bandė parašyti tą knygą kartu, remdamasi savo religiniais įsitikinimais, jisai bandė savo tuos rastus dalykus Mišelėje, ką jinai papasakojo jam per tuos seansus, perduoti Vatikanui, kad Vatikanas irgi ištirtų tuos dalykus savotiškai iš religinės pusės.
Dabar, ką mes gavom knygą pavadinimu Mišelė prisimena. Ir jinai yra išties šokiruojanti knyga ir taip jinai pasakoja labai šokiruojančius dalykus, kuriuos yra sunku įsivaizduoti. Bet aš manau, kad šita istorija nukryps šiek tiek kitaip, nei jūs įsivaizduojate. Jinai nukryps šiek tiek prie meilės. Tuo prasme, daugiau prie to principo, kad meilėje gali daryti, ką nori. Aš žinau, kad tikriausiai teisit ne vieną žmogų šitoje istorijoje, tu prasme, ir jau tikriausiai jau Lorenzą, kai kurie gal teisėt, sakot, kad jisai, blogėtis ir panašiai, bet žiūrėkite Lorenzą kaip žmogų, kuris, tiesiog siekia daugiau iš to, ką jisai turi, ką jisai pasiekė. Sakykime, aš spėju, daugybę žmonių jūs sutinkat, kurie yra tokie patys, tu prasme, realiai, kurie nori kažko daugiau iš savo karjeros. Nepaisant visko, jie nori, nesvarbu, kuriame tu aukšte gyvensi, tu nenori mirti tame pačiame aukšte, tu nori mirti aukščiausiame aukšte. Suprantat, ką turiu menį. Nenori prabudęs pirmam aukšte ir likti jame, tu nori užlipti į 100 ar į 1000, nežinau, aukštą. Dabar ir jame pragyvent. Tai taip. Tęsiant toliau, tai istorija kaip ir prasideda, kad Mišelė yra realiai paguldoma, ta prasme, terapijos metu ir visi seansai vyksta, kad, Mišelės yra prašoma, kad jinai pasinertų kuo giliau į savo atmintį, ta prasme, realiai kaip užhipnotizuoja, bet pats Lorenzas, jisai net nevadina to hipnozė, jisai sako, kad jinai net nebuvo užhipnotizuota, jinai buvo labiau vos ne meditaciniai, labai gilioje meditacinėje būsenoje. Ir pati Mišelė vėliau, ką jinai pasakojo, tai kad realiai viskas kas jai buvo sakoma, tai, Lorenzas jai sakydavo, kad tiesiog eik, kur tau reikia, Mišelė, o aš tave seksiu iš paskos. Ta prasme, kad, tu daryk, ką tu nori, vos ne taip, ir tu man pasako, ką tu matai, o aš tiesiog tau seksiu iš paskos. Ir jeigu reikia, padėsiu, vos ne taip. Ir Mišelė pradeda pasakoti istoriją, kad jinai būdama 5 metų, realiai nuo 1954 metų, ką jinai prisimena, tai kad jinai buvo atiduota jos mamos, ta prasme jos mama, kuri jos manimu irgi buvo satanistė, ją atidavė, sektai, kažkokiai šėtoną garbinančiai sektai, kuri ją kankino, kol jinai buvo vaikas ir kankino įvairiausiais būdais. Aš čia kaip pavyzdys pasakysiu, užsiuvo jai ragus. Ta prasme, užsiuvo jai, tiesioginio to žodžio prasme, ta prasme, gyvulio, ta prasme, ragus ir uodegą, ta prasme, prisiuvo. Ją įvairiais būdais kankino, čia tiesiog net nebandysiu tiesiog sakyti, bet iš esmės ją visaip kankino ir jinai matė, kaip tie žmonės, ta prasme, tie kankintojai jos, degino, tarkim, vaikus, valgė juos, ta prasme, įvairiausiais, suprantat, kad turiu menį, įvairiausios aukos. Ir iš esmės, kad, visi tie žmonės siekia kažkaip iškviesti šėtoną galbūt. Ir visa tai vyko nuo, kaip ir minėjau, nuo 1954 iki 1955. Tai jinai buvo pagrobta labai ilgą laikotarpį. Kai kuris net knygos metu jinai prisimena, kad būdama būtent tų 5 metų, ta prasme, jinai net buvo vienu momentu, ta prasme, kankinama virš 80 dienų, ta prasme, jinai buvo kažkokio ritualo metu, kuris truko 80 dienų ir kurio metu net realiai jinai taip įsivaizduoja, kad buvo iškviestas net, nežinau, šėtonas, ta prasme, Bafometas, kažkas panašaus, nežinau. Ir taip yra pasakoma toje knygoje. Tai, žinoma, Lorenzas išgirdęs tuos dalykus, jisai negali patikėti. Ir, ta prasme, pasiklausius tų įrašų, atrodo, išties Mišelė skamba lyg ji, patiria tą dalyką, jinai pradeda verkti, jinai pradeda šaukt, ir išties yra keista. Ta prasme, baisus dalykai, net nežinau, kaip tą pasakyti kitaip. Bet Lorenzas pastebi, kad, yra galimybė išleisti knygą su šitų dalykų, ta prasme, ir kad tai yra išties dalykas, kuris ne tik šokiruos visuomenį, bet ir kartu, iškels jį aukščiau kitų psichoterapeutų. Savaime suprantama, tai yra Lorenzo biletas į karjeros viršūnę realiai. Kaip ir minėjau, nuo 1 aukšto į 100 aukštą tu gali pakilti per dieną, jeigu tu tik išleisi tą knygą. Tai ką Lorenzas nusprendžia padaryti, kaip ir minėjau, jisai paprašo savo padėjėjos, kad jinai tiesiog perrašytų visą tai, ką jinai girdi įrašuose. Vėlgi, įrašai yra prastos kokybės, jų praktiškai neįmanoma suprasti, kas tenai šnekama. Tai kaip jinai suprato, tarkim, ta jo padėjėja, jinai taip ir daugmaž surašė tuos įrašus. Lorenzas tada vėliau paimdavo tai, ką jinai surašė, jisai pataisydavo, tai galbūt net ne tai, suprantat, ką noriu pasakyti, kad Lorenzas pataisydavo pačios Mišelės realiai perrašytus žodžius, prastai galbūt net perrašytus žodžius, ir jis jas pataisydavo, kad skambėtų, žinot, galbūt geriau,
prasme, geriau parduodamai, ta prasme, kaip knygai. Ir ta prasme, jisai perrašydavo ir vėliau iškeliaudavo pas redaktorių, ta prasme, visi tie dalykai. Ir taip, ta knyga buvo rašoma ganėtinai ilgą laikotarpį ir, kaip ir minėjau, patys seansai prasidėjo nuo 1976 ir realiai knyga išėjo 1980. Ir jinai buvo, na, kaip čia pasakius, bestselleris, net nežinau, kaip tą kitaip įvardinti. Prasme, iš esmės, daugybė žmonių ją pirko, daugybė žmonių buvo šokiruoti tos knygos, daugybė radio stočių, kaip pavyzdys dabar mes šnekam apie tai, bet tuo metu 1980-aisiais ir vėliau kalbėjo būtent apie tai, kvietė tiek Mišelę, tiek Lawrence'ą į įvairiausius interviu. Ta prasme, Lawrence'as ir Mišelė, jie buvo bendrautoriai ir jie tapo realiai kaip ir žvaigždės, influenceriai. Ta prasme, psicho-influenceriai, galima taip sakyti, ar ne, terapeutai-influenceriai. Tai iš esmės tai skambėjo lyg terapeuto ir jo kliento didžiulė sėkmės istorija, nes pačioje knygoje realiai, ką bando Lawrence'as pabrėžti, kad iš esmės Mišelė įveikė visą tai, kad jinai pragyveno ir sugebėjo išgyventi visą tai. Bet, matot, ar iš ties taip viskas ir buvo? Ta prasme, ar to tiesiog užteko, nes matot, ta prasme, ar ta knyga sako tiesą? Mano pirmas klausimas buvo, ar ta knyga yra tiesiog žmogaus prisiminimai, ar tai yra tikras faktas, kurį mes galim patvirtinti, ta prasme, apie šėtoniškas įvairiausias organizacijas ir panašiai. Nes pačioje knygoje, kaip pavyzdys, mes galim jau paimti patį pirmą dalyką, net ne pačioje knygoje, atleiskit, jau po knygos išleidimo, Lawrence'as, ta prasme, jisai iš karto davė tokį iššūkį šėtono bažnyčiai. Nežinau, gal esat girdėję ar ne, bet iš esmės egzistuoja tokia kaip ir šėtoniškoji bažnyčia. Aš neteisiu žmonių, galbūt kai kuriem tai patinka ar ne, bet bent jau Lawrence'as mano, kad visus šitus nusikaltimus, ta prasme visus kankinimus ir panašiai, nes Mišelė, ką jinai pabrėžia, tai kad tikėtina, kad ir kiti vaikai patiria tokius dalykus ir vėliau jiem išnyksta atmintis, sakykime. Bet Lawrence'as ką pasakė, kad tikėtina, kad visą tai daro, šėtono, sakykime, ta bažnyčia. Šėtono bažnyčia buvo atidaryta, nežinau, ar girdėjote tokio įdomaus personažo, šiek tiek juokingai atrodančio, aš neslėpsiu, jisai atrodo kaip, komikas atrodo, tarsi Antonas Labei. Jisai buvo, tarsi, muzikavo daug, jisai buvo autorius įvairių knygų, jisai, parašęs yra šėtonišką Bibliją ir panašiai. Žmogus atrodo juokingai paprasčiausiai. Ir, jisai pradėjo tą šėtoniškąją bažnyčią dar 1960 berods 6-aisiais, jeigu neklysiu. Ta prasme, ją įregistravo viską oficialiai ir panašiai. Pati šėtoniškoji mokykla, sakau, aš bažnyčia ar panašiai, jinai neatrodė kažkas pavojingo, jinai atrodė toks daugiau kaip, hedonistų susirinkimas. Žinot, ką turiu omeny, ta prasme, tai nebuvo kažkas, ką jie praktikuotų, taip kaip yra aprašoma Lawrence'o knygoje. Lawrence'as apkaltino, žinoma, šėtono tą bažnyčią ir tos bažnyčios atidarytojas, sakykime, Antonas Lavei iš karto jį padavė į teismą. Pagrasino, kad paduos į teismą, nes čia netiesa. Jis pasakė, kad jis niekad nieko panašaus nėra daręs. Ir, žinoma, tada kas atsitiko, tai kad Lawrence'as turėjo keletą punktų nusiimti nuo savo sakykime, tų prezumpcijų ir jisai ką nusprendė pasakyti, kad kažkokios šėtoniškos organizacijos, ta prasme tikėtina bet kokios, ta prasme pasaulinės šėtoniškos organizacijos organizuoja tokius ritualus naktimis kažkur požemiuose ir panašiai ir tiesiog jie yra vykdomi, ta prasme kažkokiu būdu organizuojami ir vykdomi. Mišelė vėlgi neprisimena nei vienos kitos pavardės iš visų žmonių, kurį jinai sutiko, nes jinai vėlgi minėjo, kad daugybė, gal net 100 žmonių buvo jos sutiktų per tuos prisiminimus, jinai nesugebėjo vardinti vieno žmogaus. Ar ne? Tada vėliau, vėlgi, vienintelis žmogus, kurį jinai gali prisiminti, tai buvo jos mama. Jinai teigia, kad jinai irgi buvo satanistė, kuri atidavė ją, ta prasme, šitiem žmonėm, kad jie vėliau ją, kankintų. Išties baisus, kraupus dalykas, ta prasme, jos mama nesugebėjo apsiginti, ta prasme, nes jinai neišgyveno iki to laikotarpio kaip jie. Tai jinai, mama neturėjo jokių, negalėjo net atsakyti tokius komentarus. Išties gailus dalykas, išgirdus tai. Bet mes dar tą panagrinėsim antroji laidos daly, nes kaip pastebėjau, tai aš išties ilgai išnekinu šiandien ir čia šiaip bus ganėtinai gili ir ilga tema, ta prasme, apie tą šėtonišką paniką, nes aš čia tokia kaip ir pradžią įvedu, bet tikiuosi, kad pasiliksiu, tikiuosi, kad domina, nes čia yra, kuo toliau žinokit, tuo giliau, tuo ir blogiau bus ir panašiai, neslėpsiu, čia apie tas visas šėtoniškasis organizacijas ir panašiai ir tas visas, bet klausimas galbūt toks bus esminis jums, ar jūs tikit, kad Mišelė kažką iš tiesų prisimena?
iš tos knygos. Ta prasme, nežinau, ta knyga Mišelė prisimena, tai klausimas jum, ar Mišelė išties prisimena kažką jūsų nuomonė. O gal jūs manot, kad ji visą tai išsigalvojo? Kaip jūs galvojat? Nes kaip pavyzdys, jos draugės iki šiol mano, kad, jinai išties kažką patyrė. Nes Mišelė iki šiol yra gyva, o Lorenzas, jau nebėra gyvas. Bet Mišelė išties galvoja, tiek Mišelė, tiek jos draugės išties mano, kad jinai kažką patyrė. Keistas dalykas. Bet kaip jūs galvojat, ar jinai išties kažką prisimena? Čia klausimas jums per tą laiką, kol pasvarstysit, nes sakau, dabar paliksiu jūs ramybėj plius minus 20 minučių ir po to susitiksim į antrojo laidos dalį. Patikėkit, bus įdomiau, tikiuosi, nes stengiuosi visko neužmiršti. Žinot, labai daug informacijos laikau savyje, tai tikiuosi per tos 20 minučių obolio valgymo, ta prasme 20 minučių spėsiu viską pasikartoti tinkamai. Tai žmonės, pasilikit su mumis, o iki to laiko kol kas palieku jūs ramybėj ir taip, susitiksim neužilgo. Iki to laiko susirašykim. Iki ir sėkmės.